Sveiki sugrįžę prie darbų, šiandien lapkričio 2-oji antradienis, metas apžvelgti, kas gi rašoma šios dienos spaudoje. Respublikoje, kaip ir kituose šio ryto dienraščiuose, nuogastaujama dėl geriausios Lietuvos bėgikės šių metų Europos maratono čempione tapusios Živilės Balčiūnaitės, išgyvenančios nerimo dienas. Mat sportininkė sulaukė Tarptautinės lengvosios atletikos federacijos pranešimo apie čempionato metu galimai pažeistas antidopingo taisyklės. Sportininkė bandys įrodyti savo nekaltumą. Apie tai rašinyje aptemdyta pergalė. Ir dar Respublikoje. Mokesčių mokėtojų pinigais oficialiuose Lietuvos interneto vartuose kasdien skelbiama, kad važiuoti į Lietuvą neverta, nes šioje šalyje nėra nieko įdomaus. Už solidžią algą dirbusių vyriausybės klerkų palikimas iki šiol daro žalą Lietuvos įvaizdžiui pasaulyje. Apie valstybės įvaizdžio strategijos Lietuva drąsi širdis internetinio projekto fiasko skaitykite publikacijoje Vyriausybė užsieniečius kviečia į praeitį. Verslo žinių publikacijoje mokamas gydymas jau beldžiasi į ligoninių duris rašoma, jog sveikatos apsaugos sistemoje gimsta projektas, pagal kurį iš esmės nemokama liktų tik būtinoji pagalba. Už visas kitas paslaugas pacientams, išskyrus skurstančius asmenis, tektų mokėti. Tai gera žinia privačioms medicinos įstaigoms, tačiau visuomenėje šis projektas turėtų sulaukti audringų diskusijų. Eismo įvykis sukelia stresą, o tokios būsenos apimtiems lietuviams sunkiai pavyksta taisyklingai užpildyti eismo įvykio deklaracijas. Klaidos tiesiogiai per kišenę nekerta, bet prarandama brangaus laiko, o atidžiau įvykio aplinkybės studijuojantys draudikai negali pradėti žalos atlyginimo procedūrų, tad ilgiau truks automobilio remontas. Plačiau apie tai verslo žinių publikacijoje geriau paskambinti, nes klaidos gali brangiau kainuoti. Lietuvos ryto priede vartai džiaugiamasi kartu su architektūros specialybės studentais iš Lietuvos, nurungusiais beveik 700 konkurentų iš 55 pasaulio šalių, pelniusiems garbingą tarptautinio konkurso apdovanojimą. Sėkmė jiems atnešė langinės. Idėja, kad jos gali tapti ateities modernių energiją taupančių ir gaminančių technologijų dalimi, buvo įvertinta pasaulyje. Apie tai rašinėje šviesos idėjos būsimiems architektams buvo sėkmingos. Liūdnos žinios vairuotojams, taip pavadinta Vilniaus dienos publikacija. Nuo lapkričio 1 dienos sostinės senamiestyje įsigaliojo nauji automobilių stovėjimo įkainiai. Vairuotojai apstulbo sužinoja, kad per vėlines teks papurdyti piniginę. Mat sostinėje atsirado 3 mėlynosios zonos, kuriuose nuo pirmadienio valanda automobiliui stovėti kainuoja 6 litus. Šiandien tiek, puikios ir darbingos jums dienos.